pasimokysime gesinti stygas, ar ne? Kada mes mušam per stygas ir su nykščiu iš karto užgesinam. Praktiškai neleidžiam stygam skambėti, taip vadinamas pičikato. Matot, aš braukiu su pirštais ir su nykščiu, ne? Neleidžiu jam nei kiek praskambėti. Ir žiūrėkit, kad nykštis atsidurtų vietoje, užsidirbam tik tai su riešu. Ne, jeigu dirbsi su ranka, tai dažnai nueis ir nespėsit užgesyti kažkokių bosinių stygų ar apatinių ir jos skambės. Ne, nykštis, nusimatot iš pradžių nykščio pastatymą ir pirštus grojam. Šitas judesys naudojamas ir įvairiuose ritmuose, kada mes grojame ritmą ir va, galim per vidurį daryti akcentą užgesindami stygą.